labas rytas. Šiandien svečiuosiu pas Ramuniuką. Legendinis duetas. Aišku, varžybose nebedalyvaujam, bet jau 2 metus, bet šiandien tvarėm į Vančą ežerą. Žiūrėsim 2 dienas. Šauta. Pažiūrėsim, ką dar legendinis duetas gali pagauti. Pažiūrėsim. Kaip tai per šiandien? Patirtis, kaip sakai. Ieškom žuvies. Leist motorgaidą? Leist. Nu ką, motorgaidas 3000 eina tirti. Mano motorgaidas. Leidžiam motorgaidą. Gerai, joblino. Taigi nieko nebuvo privaldyti. Pirma šiandieno žuvis starkys. Čia žiūrėk jau beveik įskaitinis. Starkys pirmas. Va, atidarimas jau yra. Šiemet pirmas tarkis, ne? Pirmas tarkis. Jūlė. Ne? Kokią gumą užsidėjai? Tokias netari. Reikės graipšt. Ne, nebus lydyš. Tu durns. Ne, ardi. Tu pažiūrėkit. Kas čia per monstras? Jūs pažiūrėkit, kokia didžia šerys. Mes tokia nebuvom pagavę dar. Tai mes va didelį tokius gaudai. Tokius tikrai negaudai. Čia? Nu. Tokius. Tu pažiūrėk šią šerys, bet. Palap. Pažiūrėkit. Tai ką jis šerys? Toks išėrys. Tokie turi gyvent. 46 centimetrai. Svarbu yra. A ne. Jau gražus išėdė. Starkis. Bum, tokie visai. Pralys, kidu. Nu, tokie jau miningi, tai girdi. A ne? Ne, tie visai, kad... Nu.
Nu, rytas nutiekia optimistiškai. Jei. Vėl tu padina, ble. Kas tu yra? Nežinau. Ble, aš turiu skablys, kaip nežinau kas. Nebemoku žvejot, ble, nepakirtu. Ką? Neįkirtu gal gerai. Jau ir smūgis buvo tas. Ne, ne toks, žinai. Ką nusėsi? Bensą į dėžutis. Įdomu, kaip kibims taip yra. Aš tokių mažų negaudau. Tai iš vis pagauk. Kam, ką tu nori? 4-0. Pas manęs matomai dar. Po 2 metų dar, blėt. Nepakirtimo sindromai, na. Ori, lengvinkis. 17. Dar lengvinkis. Blėt, nieko ne jūs iš, na. Jūs, su to, ko tu jūs. Taigi nėra bangų, nėra vėjo. Dabar. Sakai, iš lengvo svaris dabar. Jiem lengviau vyra pataikyti, bent į rytą lengvą svorį. Na ja, tai reikia vako be 14 susidėti. Sakau 14. Kaip man ant 18 irgi tų kibimų buvo daug. Nu, nebuvo daug. Nu, bet daugiau buvo. Kad to jai neįkirsdavo, žiūrėk, užsidėjau 14 ir pakol kas visi kiek kibėtų. Turi? Nedidelis. Nedidelis, bet pirmas žuvis šiandien. O jėzau, koks to. O. Karšis pareina, ne? Čia pumpuoja taip, kaip pasistainėdams. Kas čia? Būna boks tvarkint. O, čia jau gražus. Jau čia vanšinis. Jau gražus. Žiūrėkiu, čia ko šia ruošiuosi, bet ant daužo žuvį. Jie geras, aparink kaip. Paviršį. Ne, ne. Ne? Ne. Spaudžiu. Žiūrėk, lydeka tik bum. Šerys. Gražus. Ne tokį, kaip pagavai, bet. Bet jau šerys vėl. Kur guma? Kažkur. Gražus šerys. Nu, padok, dėdė meškerė. Padok. Pasikviečiai svečias, vienas gauda. Kur žuvį rodo? Tanainas? Kaip jis jo, blino. Aha. Bet nedidelis. Nedidelis, bet
Meningits. Šiaušelis. Žinai, kad jie degumą užsideda normaliai jau. Ką? Aš mėgstu. Kada tu škudriuką padėkčiu? Aš mėgstu ant eksperimentų. Kur tu ten numeti? Sakai, ten bus? Pažiūrim kieno. Smagiai jau blina šitas. Tu nusileisi šiandien? Pat gerai. Gai trauksi. Žinai kas? Lydekas. Tikriausiai. Arba šartų gerai. Greip to reikia kviesto, ne? Na, jaučiu, kad jaučiu. Gavai, ne? Bešerys šešių kilo. Visą baisų taip judina tą galvą. Aš sakau, kad jie taip užgulė. A tai čia tik durniau tu bažinėsi. Ardės dar. Bet čia nors jis tarki man panašus. Ateik kalim. Čia. Šinėlį, dėkui. Bet jis vaizduoja, kad čia starkia? Ne, starkia šiandien. Dar tada graip, sakai, kad čia dar. Dar kol aš jį persitrauksiu, tada imk. Jei būtų varžybos, jau būtų stresas. Bet galėt. Va, ramaniuks. Kažkų įkirto šiandien didesnį. Iš vis jau apigėl. Lydą, bet dėka didelė, tai visai ten bus. Lydekai bus. Čia lydeką pagaudai turėti? Ką? Ne. Ne? Jeigu starkis šešių kilų, tai tu iš valtės pasišoksi, ar... ar reiks išmest? Nu, rodik. Lydek. Graži lydek. Ten negerai įni. Ten negerai įni. Ne, gerai inkaras, ne. Galinui nusiųsti reikės, nes linukai labai patinka didelės. Lydekus. Svaisinai. Šonuką. Žiūrim, kaip paimsi. Paimti. Nu, dabar reikėtų tas pavadėlis, kad dantys paimti. Kaip gražiai buvo. Tai valti kelgą? Ką? Ne, ne. Čia reik pirštinės turėtą specialią, žinai. Paimtų gal atsiknūt. Nu. Gražiai, gražiai lydekutė. Palauk. Ne, 90. 92. Nuleiskia. A, girdė, jeigu būtų man šio varžybos, jau visai gerai būtų, ne? Startas jau geras būtų. Bet taip va, jie pasikvečia į svečius, va. Mamulė! Ir vėl. Eik, tu šik.
gerai nuėjo. O gerai. Gyvė turi. Ta pat. Na kart. Ai durna. Be laiko. Sai durna lydė. Plom, žiūrėk į drastus. Jis prarijus. Nu, reik čia greičiau lietuvės. Dar vienas skaitinė lydek. Jau varžybose beliktų... Jau dabar tai reikės išsirišti. Starkio beliktų. Vienas starkio reikia. Na, jeigu du. Išsidėjau vėžiuką vadinus. Gali būt. Nesi tai dabar prieš tai gali, bet... Ja. Dvi hameris, bet nesupratau su tada. Kur tą galvą, ja? Buvau paržiuot. Ne, gerai, gerai. Gražus, iš jau ko tu nori. Gražus. Oba, ir aš pagavau gražią žuvį. Ašarį. Žiūrėk, visą vežiuką pradėjo. Visą vežiuką. Žolį. Žiūrėk, mama. Matai, išlaikys gaunasi. Daug panukai, kauseklės ir pasekliai. Jeigu tokie šerių stovų. Palauk, šiek vien stovų. Bet variantas. Kas? Šeriai. Ten nešeriai buvo? Uuuu, žiūrėkit, kokie ašariai. Visą gumą ir jie. Čia būna šeriai tau? Būdavo šeriai čia? Va tokie. Parapra šeriuką. Ne, cip. Cip, kad ražuoti. Šeriukai. Va, kokie šeriukai. Tai gerai, šeriukai. Kas ten galėjo būti? Lydys vėl? Oi, koks smūgis buvo. Ir kodėl jis atsikabino? Jau gal per zaptus. Kažkas geras buvo čia. Ir jaučiu, kad nelydys. Dantų tai nėra. Smagus smūgis buvo čia. Nes atbulinis, žinai, jau. Kau ir atbulinis jau pareinti. Yra čia kaip. Važiuok. Matai, ešerė, smūgus. Man ir kaip smūgis atrodo, bet smūgis taip tu načias buvo. Ne. Aišku, jis nebekausiau, bet gavėsi dantis.
kirto. Sigandai? Ne. Kirtau ir aš, bet nepataikiau. А вот арбом пусай похуй. Трода сай. Как было там мяшка. Не, не для. Ну, пишу свой. Я оба юдина. Снап. Сюда десять снап. Кайп, ешерюкас, ка? Батонас! Эй, тут что тут батонюк? Su dviem rankų. Kaip su avižėlė tokį ištraukti? Per dešimtinę ekėtę ištraukti, kaip be šansų. Tokį per avižėlį įsitraukti. Per pasaulio čempionatą. Varyk namo. Niekas tavęs nerūkys. Lydeką pasėlė. Starkiukas gražu. Барабулька! Барабулька! Китер соло барабулька! Ну, жек, че су катеру порвалюць. Сай, не блоксус. Ну, вот и рам барабулька сегодня покаут. Эшири. Мажюх, скажу. Эй! Kas čia per ešerys? Nėra taip, tai čia ne ešerys. Naturalkė, Ramūnai. Bauta, kaip neriuks visi sakydavo, bauta. Bauta. Mano didžiausia tarkščia. Tu čia viens mokė žvejot. Vilkiukus. Pakolka šiandien mano, žiūrėjau, bet kaip įsirės godžiai. Ne, kurie jau piktai kaukia, kaukia. Jum. Kokie starkiukai visai jau vančiniai. Va. Nu, tokie jau biški. Starkiukai į starkiukus. Kaip jie? Suspaudžia? Nu, ne, imk už žiaunį, paspausiu taip. Tada įsižiuokiu. Jeigu ryja, tai... Tai jau ryja. Čia 40 kokie du, ne? Tu. 30 spausti. 4 gal nespausti.
skisties, ko paleidai, na. Jaučiu jau. Sakai? Kibimas tai kaip nelidek. Ką? Kibimas kaip nelidek. Sakė buvo, mūkai. Starkis išėjo didelis. Starkis. Ne, nebus didelis. Ką? Nebus didelis. Nedidelė, ne? Va, parinčia, pasižiūrės. Ne, reik, reik. Ne, ne. Šiandien mano nors didžiausia lydeka. Jeigu čia gali pavadinti lydeką. Bet nors gumo yra daug gerą. Skabim pati, blė. San Miguelis. Nereik. O, sunčia šiek. Tikrai nereik? Nereik. Gali būti. Kūdaka. Kūdaka. O, žiūrėkite. Kūdo kokie reiktų. Tokie čia ilgumo jinai. Bet kitoj vietoj visai iškip. Ne, ne Jolė? Ką? Paim graipštą. Ne tą pat, kai žinčiau, kalį. Ne blogas, sako. O, čia dabar kas.
Рома. Короче, каждую голю посадить. Кайф, я ж не поношу. Добр только вору не вовин, Юля, смотри, чукал. Ты не исида? Не поварга. Круга вовина. Kiek čia bus? Štom viens? Nu? Nu, bloga. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Atia. Gal. Kaip Dievas padėjo. Toks visai. Padorus. Starkėnas. Kam? Gali būt kad. Eik tu nachui. Jo. Šie. Jėzui, pasirodė, kai kamerą kaip Siriju. Nu šok dar. Opa. Panašu, ryšim. Pavadėlis. Ką ryšim? Tada nieks negaut. Sakai, net barabūką nepadėt? Ne, ne, kliūna, ten įkrenta. Ir žopa, ne? Ne, nusitraukia, bet turi plaukti. Motorgaidą čia turėčiau, tai čia po. Nu, motorgaidas, jau. Nes aš tai nekoks motorgaidas, žinai. Jeigu nori, tai sumėti galima. Ne, ačiū, nenoriu. Nelabai kažkaip vilioja. Kaip? Ką? Jo. Tuk, tuk. Sakyčiau.
Lukas. Dar am gumă. Bă, așa și dar de drumă, ne? Jų yra, tai jo. Žeratai su... Taip, važiuosim vieną. Ačiū, lėdėkas skirtinio surinko. Didžiausia mano lėdėkas čia. Pakaukas. Pūda ilga. Turėtų būti lydekas. Atskrenda Ramūnas supakuot. Brakonierių. Ką čia pliksis? Vis viens kitam. Nu. Didelės gumo? Du kibimai iš kai. Starkis. Toks dar, toks kaip sakoma, dar visai nebuvo. Toks dar starkį panašus kaip biškį. Šio savaigo man didžiausias jaučiu. Kiam vien, kiam du. Kaip man šitoks, tai normaliai. A ne. Savo. Svartą gumą užsidėjau ir iš karto. Šitą gerą, šitą gerai. Ja, žinai. Right.
21 galvos. Jo. Bet piktai kala. Gal čia nėra tokiai mažyje. Nu va, visai neblogas. Jau tokie, kai kiptų, tai aš nepykčiau. Aha. Там все гума, все близучи. Арба я, нори мажас гумас. Не нори диделе масло. Че вису роде плинку жив? Ну, аж тян не плавшу, бет че во вису. Ант виса шоита, не? Kas čia? Ar nebus užpilgo? Ai, svoris tikai? Įtariu labai smarkiai. Jo, šon. Ne? Ne, atrodo, sukas ratas. Jo, na. Ai, šon. Nu, toks gražesnis. Starkis! Spaudė. Spaudė, ne. Kokie gumą apsidėčia. O, o aš visus jas namuose palikau. Kažkaip. Jo. Nenufilmuotas šitas. Čia PM1 jau. Kaip jūs sakėt, kur? Bet kaip įdomia, ne, atplaukia į vietą, mėtai tuščia, tuščia ir po to kažkaip pradeda biškai. Mažiuk sakšos. Sakau, arba jie labai migruoja. Gal pavasarį migruoja daugiau? Karuskis, kai žiūri, tu visą laiką sako, kad pavasarį. Spėk, spėk. Dar, tu nustosi maitinti, blė? Dar žvynas. Su tom gumom. Žinai, kas būna, kai įmetu į nu, nebekimba. Kai pamaitini, nebekimba. Nebekimba. Pakuojam čia madonus. Ne, da, palapda. Let smūgių turėjom, bet čia. Nu, bet ir daug nepakertam šį.
per širdą, kai sėgi. Bet kai kirtai, tai taip į gerą kirtą. Ką? Nu, kai kirtai dabar. Taip, kietai, stipriai kažkaip. Ai, dabar? Nu. Je. Tai po tos 40 nebegaudau, žinai. Tai iš karto po metrą? Jo. Nu, supratau. Jei kertu, kertu, tą gerą jau. Nu. Fantastika būtų buvo. O dabar, blė. Reik važiuot namo gersvas. Tau ten kažkur, ne daužai. Iš dubės, kur tau čia? Tiesi, va, nulėčiau. Toli dabar. Sakai, ko pavaldės yra. Kodėl taip visą dieną nekibu? A ne. Vakarėje. Kešerį neįdomu. Nu, mat, rytinė nebuvo ešerio, nes labai šalta buvo. Jo. Tu to kas buvo? Žiūri tik tais galūnę dun-dun-dun-dun. Bet jau tokį miningitą partraukiau čia. Tai kairė laksiuks orti. Na. La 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 la. Kaip gražiai nupaukė. Kažkai biškai negerai sugalvoja tą valtį apsisukti, dabar nebe patogu. Tai buvo patogu. Na, žinai.
Kada starkis neršia? Nežinau. Ką? 14 laipsnių neršia. Tai mažiukai neršia iš vis? Ах, тарпужа, блядь. Kaip jie taip? Nu, atplaukėm, nieko gero, nieko, nieko. Bum, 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 bum. Nieko nesuprantu. Dažniausiai būna atplaukė bam, bam, bam. Neturi išerzinti iš pradžių. Nu. Kaip, nu, išerzinti iš pradžių patoba. Pasišeri gumom, va. Irgi tokio pačio atstumų, kaip jie man panašiai. Pikta, ta pikta. Jeigu dar nesilengvi, tai... Maras, jokį skirtumą. Nu, aš dabar šiandien 16 dienų. Nu, aš tai 21. Jeigu noris į kaulą. Susirinka žaislas. Ir išplaukė. Ой. Aš tai 50-uką pagalvau, ką tu nežinau. Kokias? Siūsk? Man tai kas. Varysi į gomą? Oškis ten vienam, supranti, turi... Nu, gali pripirinti tą valį. Nesivaryt mašino aikštutę pasistatyti. Spaudė.
Gerai. Matęs. Visi starkiai įsigaudė? Ramona. O, jau kirto įsigaudė. Ten kimba, tai. Nu, neblogai pisus. Jau gerai pisus. Астарикис. Ну, это как старкиока, не смотрю. Старкиока и как. Ir čia norim važiuoti namo, pradėkit. Kažko ilgai žaidyti su juo čia. Oi, gražus. Gražus. Na, tas jau nemininkits. Para. Gražesnis jau. Vasarį jau biškį primint pradeda, girdi, kaip krypdavo. Biškį atsigavai, ne? Biškį atsigavau, kurie vakar taip nekybo. Arba čia visur suaktyvi, arba tik čia. Это будет мамуль, бить его. Его старики встречают. Рушон, не? Папа сдавал, как лидяку не.
Jo, lėta. Didelis tarkis taip paduoda. Starkia užsimanė. O, nors įsikabinus normaliai. Kokios jos kūdos ilgos? Išneršus jis jau. Nijolė pala. Pagalam šiandien, tu lydekų mes šiandien? Nu, tu lydekų. Namėti mano powerbank. Kiek čia yra? 76. 80. Ai, ne, 76. Kaip aš 76 buvau pagal. O, vat nors protingai įsikabinu. Nu, protingai, tik protingai, bet... Galėtų paleisti. Savo žizaptų. Aš ir... Patek. Все, жизнь бы быть так.